Labas vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į Jono Valančiūno gimtinę, į Uteną, kur Utenos arenoje jau po kelių akimirkų prasidės dar vienerios šio sezono BetSafe LKL rungtynės. Aikštelės šeimininkai Utenos Juventus fantastiškai praretėja, tiesiog super sudėtingoje situacijoje šiandien esantis šeimininkai savo žiūrovo akivaizdoje priima Panevėžio Lietkabelį. Jau galėjote girdėti apie Utenos Juventus problemas dar iki šių rungtynių. Buvo rašyta ir skelbta, kad šiandien negalės žaisti komandos amerikiečiai Anthony Islandas ir Laronas Dendis. Abu jie patyrė traumas, be to dar anksčiau paaiškėjo, kad Kenetas Geinsas gerą formą atradęs ir tikrai rezultatyviai rungtynėvęs amerikietis taip pat ilgam iškrito iš rikiuotės. Lik to dar būtų maža, šiandien Utenos Juventus komandai negalės padėti ir ukrainietis Maksimas Kornijenka, dar vienas svarbus, ypač gynyboje svarbus priekinės linijos žaidėjas. Arvidas Šikšnius taip pat iš lygos patalo neseniai pakilo, sunku pasakyti, kokia yra jo savijauta ir kiek jis galės šiandieną atsiduoti šioms rungtynėms 100% ir ar tai yra 100% vargu. Taip pat Laurynas Samėnas vis dar registruojamas rungtynėms tik tai ant popieriaus, tačiau realiai žaisti jis negali. Ir šiandien, žiūrint į statistikos, tiksliau į rungtynių protokolą, akivaizdu, kad Utenos Juventus stovykloje gali žaisti 6 krepšininkai plus 17-metis Ugnius Nikitinas ir 20-metis Jonas Zakas. Abu pastarieji iki šiol Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniavo tik tai epizodiškai, vos keliose rungtynėse, praleisdami aikštelėje vos po kelias minutės. Taigi viską susumavus, išvada tokia. Utenos Juventus šiandien turi 6 krepšininkus, plus 2 jo mano minėtosius, ir Žydrūno Urbono, vyriausiojo komandos trenerio, laukia bene sudėtingiausias uždavinys šį sezoną. Ypač žinant, kad varžovas taip pat ne šiaip sau. Tai yra Panevėžio Lietkabelis, tai yra 4. vietą turnyro lentelėje užimanti komanda. Taip, Lietkabelis nebėra toks labai jau kietas riešutas, koks galbūt buvo praėjusį sezoną, ir žaidimas taip pat banguoja, žaidimas nėra stabilus ir užtikrintas, bet vis dėlto šiandien Utenos Juventus yra aiškus šių rungtynių outsideris ir reikės stulbinamos mobilizacijos ir tiesiog neįtikėtinai didelio atsidavimo, kad šiandien ta sudėtis, kurią turi Žydrūnas Urbonas, sugebėtų atsilaikyti savo žiūrovų akivaizdoje. Utenos arenoje nemažai ir Lietkabelio gerbėjų, atvyko jų palaikyti iš Panevėžio čia į Uteną savo komandos, taigi girdėsime būgnus iš abiejų pusių palaikančius abi komandas, ir starto penketai jau pasiruošę pradėti šias rungtynes. Lietkabelis šiandieną be jokių sudėties problemų atvyko į Uteną pilna komanda. Ir svečių penketukas toks: Lorenzo Williamsas, Lukas Aukštikalnis, taip pat Žanis Peineris, Kšištofas Lavrinovičius ir Vaidas Čepukaitis. Na, o Utenos Juventus šeimininkų penketukas yra Dino Pita, Dovis Bičkauskis, Simas Buterlevičius, Arvidas Šikšnius ir Mindaugas Kupšas. Mindaugas Kupšas, naudingiausias praėjusios savaitės BetSafe LKL žaidėjas, 42 naudingumo balai rungtynėse su Klaipėdos Neptūno komanda. Beje, tai buvo jau antras kartas per 3 rungtynes, kai Kupšas surenka 42. Puikios sportinės formos yra šis vidurio puolėjas. Ir neblogą sportinę formą demonstruoja jo tiesioginis konkurentas po krepšių, Vaidas Čepukaitis, kuris dabar pralaimi kovą dėl ginčio kamulio Simui Buterlevičiui. Dovis Bičkauskis pradeda pirmąją aikštelės šeimininkų ataką ir, aišku, daug kamuolių šiandien bus adresuojama Mindaugui Kupšui. Dovis Bičkauskis irgi labai užtikrinta žaidimą rodo paskutiniu metu. Tose rungtynėse su Klaipėdos Neptūnu Bičkauskis surinko irgi 33 naudingumo balus. Na, o šiandien čia prasideda, tęsiasi ketvirtasis LKL varžybų ratas. Utenos Juventus yra 7 turnyro lentelės vietoje, 10 pergalių ir 18 pralaimėjimų. Žanis Peineris nepataiko iš neblogos situacijos. Teko prieš šios rungtynės kalbėtis su Juventus klubo direktoriumi Eimantu Skersiu. Ir šis sakė, kad taip, mes turim šiandien labai praretėjusią sudėtį ir užduotis yra daugiau nei sudėtinga.
bet rankų mes nenuleidžiam ir mes tikim, kad šiandieną galima galbūt ne tik tai sukovoti su Panevėžio Lietkabeliu, bet pabandyti šias rungtynes ir laimėti. Žiūrint realiai, turbūt Juventus komandos pergalė šiandieną priliktų milžiniškam stebuklui. Dovis Bičkauskis nepataiko, bet Mindaugas Kupšas kovoje dėl atšokusio kamulio karaliauja ir atidaro komandos taškų sąskaitą. Ramūnas Butautas, Lietkabelio komandos treneris, šiandien turi didžiulį kozerį, tai yra ilgesnis, žymiai ilgesnis atsarginių žaidėjų suola. Ir ko gero panevėžiečiai pabandys visų rungtynių metu žaisti greitai ir varginti varžovus. Dabar per 24 sekundės nespėjo per 24 sekundės suregsti atakos Panevėžio Lietkabelis, nors dabar nusprendžia vyriausias šių rungtynių teisėjas Artūras Šukys dar peržiūrėti šį epizodą ir paaiškės. Ar taškai yra įskaityti, kartu su Artūru Šukiu rungtynėms vadovauja Juozas Barkauskas ir Olegas Barkovskis. Čia Simas Buterlevičius stambiu planu, reikės šiandieną Utenos Juventus komandai Simo Buterlevičiaus rezultatyvaus žaidimo. Šį sezoną tik tai po 6 taškus renka Buterlevičius vidutiniškai, o Artūras Šukys skelbia, kad taškai nėra įskaityti. Nespėjo Lukas Aukštikalnis išmesti kamulio. Šiandien dar trejos rungtynės vyksta Lietuvos krepšinio lygoje. Apie jas spėsim pasikalbėti, dvejos dar be šių. Iš viso trejos apie jas spėsim pasikalbėti ir rezultatus tai seksim šios transliacijos metu. Žanis Peineris. Lorenzo Williamsas iš trijų taškų zonos ir štai čia yra tos pagalbos gynyboje kaina, liko laisvas vienas iš Lietkabelio gynėjų, Lorenzo Williamsas. Pagaliau pelno pirmosius Lietkabelio taškus sužaidus daugiau nei 2 minutės. Šikšnius ir jis pataiko iš 3 taškų zonos, atsakymas kitoje aikštelės pusėje. Lorenzo Williamsas. Nuo jo labai daug priklauso Lietkabelio žaidimas. Kšištofas Lavrinovičius turėjo laisvės prieš Žanį Peinerį, o Vaidas Čepukaitis įveikia Mindaugo Kupšo gynybą. Šiandien galime stebėti vienų geriausių vidurio polėjų akistatą Lietuvos krepšinio lygoje. Kupšas prieš Vaidą Čepukaitį. Abu demonstruoja gerą formą, abu žaidžia gerą sezoną. Mindaugas Kupšas apskritai sužvėrėjęs pastaruoju metu. Ir jis stos prie baudų metimų linijos. Žaniui Peineriui jau antroji pražanga. Taigi Klaipėdos Neptūnas pradėjo rungtynes su Pasvalio Pieno žvaigždėmis kiek anksčiau. Klaipėdoje pirmasis kėlinys. Na ir taip pat Vilniaus Lietuvos Rytas ir Prienų Birštono Vytautas pradėjo rungtynes ką tik Vilniuje. Čia Mindaugas Kupšas pelno savo ketvirtąjį tašką. Žanio Peinerio skersas perdaimas. Zoninė Utenos Juventus gynyba. Ir Lukas Aukštikalnis atlieka priverstinį metimą. Kol kas labai greitai Utenos Juventus krepšininkai toje zoninėje gynyboje orientuojasi ir uždaro kelius varžovams. Nesportinė pražanga. Štai taip. Vaidui Čepukaičiui įrašyta nesportinė pražanga. Taigi du Mindaugo Kupšo baudų metimai ir kamuolys liks aikštelės šeimininkams. O Mindaugas Kupšas baudas moka mesti. Ir
Tai yra jau ketvirtoji šio sezono akistata tarp Utenos Juventus ir Panevėžio Lietkabelio. Dvejas rungtynes iš tų trejų iki tol laimėjo Panevėžys. Paskutinė šių komandų akistata. 88-83 Panevėžyje baigėsi Lietkabelio pergalė. Ir tas rungtynes taip pat Utenos Juventus žaidė septyniese. Ir to neužteko, tų žmonių neužteko Žydrūnui Urbonui, kad pavyktų atsilaikyti. Šiandien situacija dar sudėtingesnė žiūrint į sudėtį. Keturias minutės sužaistos pirmajame kelinyje. O, Žanis Peineris čia ir pražangos norėjo šiame epizode. Pavyksta apsiginti aikštelės šeimininkams, bet blogas perdavimas ir klaida gražinanti kamuolį svečiams. Metimas iš trijų taškų zonos ir antrasis taiklus tolimas Panevėžio Lietkabelio šūvis šiandien. Lukas Aukštikalnis pasinaudojo laisvę ir tuo jog nespėjo Dovis Bičkauskis prišokti prie jo, o Simas Butirlevičius irgi atsako tritaškiu ir nepatinka tai Ramūnui Butautui, nepatinka laisvė, kurią turi varžovai, prašo Lietkabelio strategas minutės per traukėlės. Bet safe. Lažybos. Kazino. Rule number two, you gotta stick with it. Canes. Change your soda. Išskirtinis dėmesys detalėms. Interjere tik aukščiausios kokybės medžiagos. Virtuvėje viskas, ko reikia šio laikiškam žmogui. Bet kaip aš dabar norėčiau šefo dešrelių? Kai apie kokybę, iškart galvoje šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVel. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Abi komandos šiandien jau įsūdė po du tritaškius. Juventus gretose Simas Butirlevičius ir Arvydas Šikšnius metė taiklį iš toli. Lietkabelio komandoje jau Lorenzo Williamsas ir Lukas Aukštikalnis spėjo pasižymėti. Iš tolimos distancijos po minutės per traukėlės Lietkabelio stovykloje Darišas Lavrinovičius ir Žygimantas Skučas aikštelėje. Juventus žaidžia be keitimų. Na, vėl reikia dar kartą pažymėti, jog keitimų šiandieną Žydrūnas Urbonas net ir norėdamas daug atlikti negalės. Nebejoju, kad ir Jonas Sakas, ir Ugnius Nikitinas turės pasirodyti aikštelėje. Gali jie ar negali, nori ar nenori. Šiandien nėra žmonių ir šiandien reikės visų, kurie registruoti šiems rungtynėms. Na, išskyrus, aišku, Lauryną Sameną, kuris fiziškai nelabai gali žaisti. Lorenzo Williamsas dar kartą metą taiklį iš trijų taškų zonos. Ir jeigu Lorenzo Williamsas pajus metimą iš toli, o sprendžiant iš rungtynių pradžios, galbūt jau ir pajuto, Juventus turės dar vieną labai rimtą problemą šiose rungtynėse. Ieškomas Mindaugas Kupšas ir jo ilgos rankos. Ir Darišas Lavrinovičius čia vėl bejėgis. Williamsas. Žanis Peineris meta iš toli. Mindaugas Kupšas karaliauja baudos aikštelėje. Šiandien Mindaugas Kupšas nereikėtų stebėtis, jeigu žais 38 minutės, tarkime, nes kai iš žaidimo vakar iškrito ir Maksimas Kornijenka treniruotėje patyręs traumą. Šio vidurio polėjo apskritai nebėra kuo keisti. O žemų penketukų prieš Lietkabelį nelabai parungtyniausi ir Ramūnas Butautas savo parinktyje po krepšiu turi labai galingą priekinę liniją. Darišas, Vaidas Čepukaitis, Donatas Tarolis, Žygimantas Skučas.
tas pats Kšištofas Lavrinovičius. Čia pražanga polime, buvo nubaustas Žygimantas Skučas. Ir vėl rungtynių teisėjai nori peržiūrėti epizodą. Aha, jeigu gerai suprantu, peržiūrimas Lorenzo Williamso metimas iš toli gerokai anksčiau ir 2 ar 3 taškai. Ten buvo pelnyti. Taip, kaip tik šis epizodas buvo peržiūrėtas ir įsitikinta, jog viskas laiku buvo įvertinta teisingai. Jau antra video peržiūra. Simas Buterlevičius. Prieš jį jau Gintaras Leonavičius, taigi Ramūnas Butautas pakeitė jau 3 starto penketo krepšininkus. Utenos Juventus strategas neatliko nei vieno keitimo. Bičkauskis iš 3 taškų zonos ir taiklus jo metimas. Atsidaro taškų sąskaita ir šis Utenos Juventus šio sezono siautuliukas. Tikrai pagerinęs savo žaidimą šį sezoną, o čia Darišas Lavrinovičius pašokdina Mindaugą Kupšą, šis užsidirba pirmoje pražanga. Be jokios abejonės, šiandien Panevėžio Lietkabelis savo atakas rengs per priekinę liniją, stengsis varginti Mindaugą Kupšą, stengsis naudotis savo turimą persvarą ten. Provokuoti Kupšo pražangas, varginti jį patį. Ir naudotis aikštelės šeimininkų silpnybėmis. Ramūnas Butautas nebejotinai parengė panašą planą, kaip ir rungtynėse su Prienų Birštino Vytauto komanda, kai Lietkabelis tiesiog dominavo baudos aikštelėje ir beveik viską vertė iš pokrepšio. Aišku, Prienų komanda neturi tokio Mindaugo Kupšo. Kita vertus, šiandieną Utenos Juventus turi tik tai Mindaugą Kupšą. Bičkauskis dabar jau ir atakuoti krepšį turbūt reikėjo, o čia Lukas Aukštikalnis įteikia tikrą dovaną Juventus komandai. Na, fizinių jėgų Žydrūnui Urbanui reikės sugalvoti, kaip išsaugoti savo komandai, kuo daugiau. Ir aišku, tritaškiai metimai šiandien yra labai svarbi Juventus komandos žaidimo dalis. Nori, nenori. Iš toli reikės mesti ir reikės pataikyti šeimininkams, galvojant apie lygią kovą. Nes tiesiog fiziškai nepatems šiandien jie. Žaidžiant ilgas atakas, žaidžiant prasiveržimais, ieškant galimybių draskyti gynybą reidais į baudos aikštelę. Tai kainuoja daug jėgų. O štai jeigu pakristų iš toli, tada Juventus turėtų galimybę pakovoti. Skučas. Lukas Aukštikalnis gavo šį perdaimą. Akivaizdu buvo, jog atiduos Skučas perdaimą Lukai Aukštikalniui. Laukia ir sulaukia, kad prakištų per Arvydą Šikšnių šį perdaimą. Šikšnių įrašyta pražanga. Čia ir Donatas Tarolis kyla nuo atsarginių suolo, keičia jis Luką Aukštikalnį, taigi dabar labai
aukšta sudėtimi žaidžia Ramūnas Butautas ir Darišas ir Skučas ir Tarolis ant parketo. Štai kaip dusinti nuo pirmojo aikštelės metrų stengiasi Lietkabilis varžovus. Presingas, kurį gali sauliaisti Ramūnas Butautas, netaupant savo krepšininkų jėgų, varginant varžovus kiek įmanoma labiau. Arvido Šikšniaus perdimas pasiekia Mindaugo Kupšą. Kupšas verčia taškus iš po krepšio. Ir jau dešimtasis Juventus vidurio polėjo taškas. Naudingiausias praėjusią savaitės krepšininkas Mindaugas Kupšas. Akivaizdu, kad šiandien turi visas galimybes sužaisti gal net ir dar geresnės rungtynės nei prieš. Nei prieš Klaipėdos Neptūną. Štai čia Karolis Guščikas pasirodo aikštelėje. Keičia jis Dino Pitą. Dar vienas puolėjas. Sakiau, jog tik tai Mindaugas Kupšas yra šiandieną po krepšio iš tokių išreikštų priekinės linijos žaidėjų. Yra dar ir Karolis Guščikas, be jokios abejonės. O Mindaugas Kupšas dabar blokuoja metimą. Ir toliau ryškiausia šių rungtynių figūra yra šis 2 m 18 cm ūgio Juventus vidurio puolėjas. Žygimantas Skučas gali pataikyti iš toli. 2-3 taškius jis pataikė Prienuose į Vytauto krepšį rungtynių pradžioje. Dabar pirmasis bandymas pro šalį skrieja. Šikšnius iš toli netaikliai, kamuolys atšoko toli. Nėra pražangos Donatui Taroliui. Butarlevičius paliko už nugaros Donatą Tarolį. Pastarasis pražangos išvengė, bet Lietkabilis taškų į savo krepšį neišvengė. Ir likus 1.5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos Juventus turi 9 taškų pranašumą. Gintaras Leonavičius. Tarolis meta iš toli. Na, keista, kad Lietkabilis taip dažnai bando laimę iš toli, nors tarsi drąsiai galėtų taranuoti priekinę liniją. Gintaras Leonavičius neištraukia kamuolio ir neišsaugojo savo komandai, nors jau atrodė, kad pavyks tai padaryti. Panašu, kad įvyko tai, ko taip pat buvo galima tikėtis, bent jau rungtynių pradžioje. Nežinau, kiek ilgai gali taip važiuoti Juventus, bet mobilizavosi šeimininkai ir turi labai labai didelį norą šiandien. Čia Dino Pita. Dominikas Mavra. Liko 30 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos ir tik tai 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ir visas tas sekundės Dominikas Mavra kamuolį mušinėjo tiesiog, o vėliau nespėjo išmesti jo į krepšį. Gal kiek ir atsipalaidavo svečiai. Ir pasąmonėje turbūt yra tas rungtynių protokolas, kuriame Juventus sudėtis atrodo toli gražu, ne taip grėsmingai, kaip galėtų atrodyti. Butarlevičius vėl turėjo daug laisvės metimui. Metimas netaiklus, Juventus kovoja iki galo. Ir dar 6.40 sekundės savo atakai turės. Tuo pačiu gali baigiantis pirmajam kėliniui ir įgyti 2-ženklį pranašumą. Kupšas netaiklį. Ir dabar nuo Butarlevičius. Taip, nuo Butarlevičius kamuolys palieka aikštelę. Na ką, Juventus jau per pirmąsias 10 minučių aiškiai parodė, kad šiandien nusiteikia rimtai. Yra šeimininkai Dominikas Mavra. Nepataiko paskutinę kėlinio sekundę. 23-14. Kol kas įdomus reikalai Utenoje. Thank you.
Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Simas Buterlevičius pasiruošęs gražinti kamuolį į žaidimą. 5 taškai jo sąskaitoje, čia Dovis Bičkauskis. Jau pradeda pirmojo Utenos Juventus ataką. 23-14 po pirmojo kėlinio. Įspūdinga ketvirtį sužaidė Juventus, nepaisant iš ankstinių vertinimų. Mindaugas Kupšas pelna savo 12 tašką ir savo žaidimą toliau. Žaidžia aikštelės šeimininkai. Beveik visose atakose dalyvauja Mindaugas Kupšas. Darišas Lavrinovičius atmeta kamuolį tiesiai Dovi Bičkauskui į rankas. Stipriai nesusikaupia. Svečiai Karolis Guščikas laužo ir sulaužo Dominiką Mamrą. Na taip. Panašu, kad Juventus problemos atsisuko prieš Panevėžio Lietkabelį šiose rungtynėse. Lorenzo Williamsas, Taroliui, Tarolis, Mavrai, Mavra. Ieško kelių ir paskutinę sekundę atakuoja iš 3 taškų zonos Lietkabelis su Gintaro Leonavičiaus metimu. Metimas sudėtingas, netaiklus, priverstinis. O čia pražanga Lorenzo Williamsui. Juventus kol kas dominuoja abiejose aikštelės pusėse. Bičkauskis. 2-2 su Kupšu. Bičkauskis iš toli. Sunkus metimas, netikėtas sprendimas. Iki jo Juventus tritaškius metė 75% tikslumu. Buvo 3-4, dabar 3-5. Beje, Utena. Utena baudos aikštelėje šiandien surinko 8 taškus. Lietkabelis vos 2, kai atrodytų turėtų būti atvirkščiai, gal net šiose rungtynėse. Gintaras Leonavičius į baudos aikštelę. Vėl tik tai 3 sekundės lieka atakai. Lorenzo Williamsas meta per aukštai iškeltą Dovio Bičkausko ranką. Į kovą dėl kamuolių. Dabar jau įsijungs ir mažesni Juventus žaidėjai, nes aikštelėje nėra Mindaugo Kupšo, jam priverstinės poilsio minutės. Šikšnius. Turi laisvės. Ir dar kartą jį naudojusiu Juventus persvara 15 taškų. Ir tai yra vėl naujas pranašumo rekordas šiuose rungtynėse. Dar viena Ramūno Butauto, jau antroji minutės per traukėlę.
itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Šių laikai ir baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Na, nežinau. Sunku pasakyti, kas šiandieną įgėlė Panevėžio Lietkabelio komandai, bet kol kas tiesiog laikė, atrodo, prieš aikštelės šeimininkus. Svečiai, viena komanda labai nori, kita komanda labai tingi. Toks įspūdis per pirmasias 12 minučių. Visur, visur, vienu, dviem žingsniais už varžovų yra Utenos Juventus, visur jų atrodytų daugiau, jie greitesni, jie intensyviai ginasi, aršiau puola. Galbūt Lietkabelis jau susitaikė su tuo, jog trečiosios vietos LKL'e nepagaus nuo Neptūno. Atsilieka trimis pergalėmis, iš ketvirtosios žemiau taip pat nebekris, nes nuo Šiaulių pirmauja septyniomis pergalėmis. Gal stokoja motivacijos, panevėžiečiai sunku pasakyti, bet Utenos Juventus šiandien kol kas dominuoja. Ir po pertraukėlės, kurios paprašė Ramūnas Butautas, Lietkabelis pelno 4 taškus be atsako, tai yra to pačiu pirmieji 4 Lietkabelio taškai antrajame kelinyje ir dabar jau Žydrūnas Urbonas reaguoja, prašydamas minutės pertraukėlės. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Žydrūnas Urbonas paprašė pirmosios minutės pertraukėlės šiuose rungtynėse. Vienas iš planų ir iš idealių scenarijų Juventus komandai yra įgyti kuo didesnę persvarą jau pirmoje rungtynių dalyje, nes vėliau jėgų Juventus tikrai neturės daugiau už Panevėžio Lietkabelį. Ir antroje rungtynių dalyje, jeigu, sakykime, po dviejų kelinių rezultatas būtų apylygis, Lietkabelis turėtų didžiulį pranašumą. Tai yra ta fizinių jėgų bagažą. Nu, čia 3 taškai krepšyje ir vėl 14 taškų skiria komandas. O štai jeigu po dviejų kelinių, tarkime, Juventus turėtų kokį nors 15 taškų pranašumą, kuo dabar grasinasi aikštelės šeimininkai, tai Lietkabeliui net ir turint daugiau jėgų antroje dalyje, pirmiausiai reikėtų sunaikinti visą tą varžovų įgytą. Ir taškų, ir aišku, emocinį bei psichologinį pranašumus. Dar kartą apsigina šeimininkai, dar viena jų klaida stengiantis sužaisti greitoje atakoje. Lorenzo Williamsas, Vaidas Šepukaitis, Peineris, Mavra, gerai ištampyta gynyba ir iš 3 taškų zonos Mavra atsako 3-taškių metimų Arvidui Šikšniui. Šikšnius šiandien jau irgi surinkęs 8 taškus. Žaidžia gerą pirmoje rungtynių dalį. Aišku, niekas neprilyksta dabar poilsiaujančiam ant solelio Mindaugui Kupšui. Bet Šikšnius
ketina jį pavyti. Dar vienas tritaškis metimas, 11 taškas. Kupšas rezultatyviausias su 12. Aukštikalnis iš toli netaikli, čia jau nieko nėra baudos aikštelėje. Žanio Peinerio niekas neatitvėrė. Urbonas rodo, kad niekur nereikia skubėti. Dovis Bičkauskis. Buterlevičius. Gušikas. 5 sekundės atakai. Šikšnis pataikė 2 tritaškius iš eilės. Dabar žaidžia vienas prieš vieną su Vaidu Čepukaičiu. Šį kartą metimas labai netaiklus. Ir labai sudėtingas. Kamuolys nelietė lanko ir atitenka Lietkabeliui. Baigėsi atakai skirtas laikas. Baigėsi du keliniai Klaipėdoje, kur Neptūnas prieš Pieno žvaigždes priekyje 46-36. Tęsiasi antrasis kelinis Vilniuje, kur Lietuvos rytas priekyje prieš Vytautą 28-21. Pražanga prieš metimą. Ir Utenos Juventus komandai pavyksta išvengti pražangų. Pirmoje rungtynių dalyje tai yra jų laimėjimas. Kupšas tiesa turi 2 pražangas, o čia Žanis Peineris deda kamulį iš viršaus su varžovo pražanga. Vienas gražiausių Lietkabelio išpuolių šiame mače. Ir Žanio Peinerio 8 taškas efektingu stiliumi. Tai Vaidas Čepukaitis iškišo perdaimą ir jau Arvydas Šikšnius nebegalėjo išgelbėti savo komandas. Antroji pražanga Juventus kapitonui. Ir iš karto koks spaudimas. Užpuola Lorenzo Williamsas ir Lukas Aukštikalnis Dovi Bičkauski. Ir toliau Dusina. Dusina Lietkabelis Juventus ekipa. Dino Pita. Legionierius iš Bosnijos. Gimė Bosnijoje, bet turi ir Švedijos pasą. Arvidas Šikšnius, atmestas kamuolys Guščikui. Guščikas gali pataikyti iš tolimos distancijos. Ir dar vienas taiklus. Juventus tolimas metimas šiame mače. Šeimininkai jau pataikė 6 tritaškius iš 9. Nepataiko Aukštikalnis, nepataiko Peineris. Ir toliau tokį ispanišką krepšinį žaidžia Juventus, greitos atakos, urakaniškas polimas, atkreipkite dėmesį, kaip užsivedė yra aikštelės šeimininkai. Simas Buterlevičius kelia rankas į viršų po Arvido Šikšniaus taiklaus metimo. Taip, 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 tai yra būtent tos rungtynės, kai komanda turinti labai mažai šansų ir nuvertinta prieš rungtynės, mobilizuojasi, užsiveda, užsikuria ir tai yra žiauriai pavojingas varžovas tokiu atveju. Ypač kol yra jėgų. Vaidas Čepukaitis. Na, aišku, Lietkabelio užduotis šiandien, ypač pirmoje dalyje, yra nepanikuoti, jeigu žiūrint iš jų varpinės. Žaisti savo krepšinį, bet kol kas tai į jų krepšinį irgi nepanašu. Daro, ką nori Juventus. Visose aikštelės situacijose puolime ir iš toli, ir baudos aikštelėje. Lorenzo Peinerio, Peinerio puikiai verpstė ir taškai. Nu, net neverpstė, o tiesiog staigus posūkis į dešinę, ko nelaukė Simas Buterlevičius. Šikšnius, Guščikas. Arvidas Šikšnius dabar rodo, kad žais pats. 5 sekundės. Šikšnius. Vis dėlto atmeta kamuolį, lieka 1 sekundė, jau reikia mesti, Pito sudėtingas metimas netaiklus, bet Lietkabelio kova dėl atšokusio kamuolio vėl nuvilia Ramūną Butautą. Nors statistikoje kova dėl kamuolių Lietkabelis laimi 12-17, čia pataiko Lukas Aukštikalnis iš 3 taškų zonas.
13-17. Kova dėl kamuolių puolime. Lietkabelis laimi 4-9. Bet antraisiais bandymais abi komandos vis tiek pelnė po 6 taškus. Tai reiškia, kad Juventus labai sėkmingai ir gerų procentų naudojasi kovotais kamuoliais puolime. Kuterlevičius 3 taškai. Dar vienas tritaškai. 7 iš 10 Juventus tritaškiai. Per pirmąją rungtynių dalį 70% pataikymas. Lietkabelis pataikė 4 tritaškius iš 14. Ir, na, vis tiek nesuprantu, kodėl tiek daug tritaškių šiandien metai, ypač pirmoje rungtynių dalyje panevežiečiai, kai turi tokią didžiulę persvarą baudos aikštelėje. Minutės per traukėlis prašo Žydrūnas Urbonas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Nepaisant to, kad Mindaugas Kupšas praktiškai visą antrą kėlinį sėdi ant atsarginių žaidėjų suolelio, tai yra labai svarbu Žydrūnui Urbonui pataupyti šį vidurio polėją ir patausoti jo jėgas. Utenos Juventus vis tiek turi 14 taškų persvarą, kas yra beveik didžiausias pranašumas. Na, buvo 15 taškų distancija vienu metu. Ir kontroliuoja įvykius pirmoje rungtynių dalyje. Uteniškiai viską darantis kol kas sėkmingiau, na, išskyrus kovą dėl atšokusių kamuolių, pralaimintis 13-17. Svečiai dažniau klysta, 8 kartus pametė kamuolį Panevėžio Lietkabelis. O Utenos Juventus kol kas išgaudo varžovus. Grįžo į aikštelę Juventus stovykloje Mindaugas Kupšas, grįžo Lietkabelio gretose Vaidas Čepukaitis, taip pat ir Simas Jasaitis ant parketo pirmą kartą šiandien, o dabar Vaidas Čepukaitis imasi darbo ir deda kamuolį iš viršaus. Na, čia yra šioks toks atsakymas į mano prieš tai užduotą retorinį klausimą, kodėl netaranuoja Juventus baudos aikštelės, ypač kai joje nėra Mindaugo Kupšo, dabar jau yra, bet kai nėra Mindaugo Kupšo Lietkabelis. 15 mestų tritaškių, iš jų tik tai 5 pataikyti. Ir lygiai tiek pat dvitaškių metė Lietkabelis. Suprantama, kad be tolimų metimų šiandieną mažai galimybių turėtų Juventus, o Lietkabelis atvirkščiai. Turi labai stiprią priekinę liniją. Priminsiu, kad šiandien Utenos Juventus žaidžia ne tik tai be Larono Dendžio, bet ir be Maksimo Kornijenkos, be Kenny Gainso, be Anthony Islando, be 4 legionierių. Laurinas Samėnas taip pat vis dar negali žaisti. Arvidas Šikšnius pakilęs iš lovos, iš lygos patalo šiandien pirmoje dalyje. Lik ir sako mums, kad viskas su juo yra gerai. 13 taškų, 2 rezultatyvus perdimai, 1 atkovotas kamuolys ir išprovokuota pražanga. Šikšnius. Buterlevičius. Nugara prieš Luko aukštikalnį. Prastas perdėjimas Mindaugui Klupšui. Laukia šio perdėjimo Lietkabelio gynyba ir prasidėjęs paskutinį pirmosios dalies minutėj. Lietkabelis gali sumažinti skirtumą iki vienženklio. Beje, atkreipkite dėmesį, kad Jonas Zakas Juventus sudėtyje yra aikštelėje. Žydrūnas Urbonas taupo jėgas ir baigiantis
pirmoje daliai ryštasi į aikštelę išleisti šį 20-metį. Sutapimas ar ne, bet Lietkabelis kaip tik tuo metu mažina skirtumą iki 8 nuo 14. Viena paskutinių atakų. Dovis Bičkauskis nėra ir panevežiečiai gali laimėti labai daug pirmoje dalyje. Dar ką tik turėjo 14 taškų distanciją, jie gali į rūbinę patraukti galbūt netgi su 5 taškų atsilikimu. Williamsas metą nepataiko, taikliai atakuoja krepšį Vaidas Čepukaitis, pataisęs šį metimą ir komandas skiria tik 6 taškai. Tai reiškia, kad Utenos Juventus neišsaugojo viso to didžiulio pranašumo. Galbūt pritruko jau ir jėgų, baigiantis antrajam kėliniui, o Panevėžio Lietkabelis keliauja į rūbinę tikrai netokios prastos nuotaikos, kokios galėjo keliauti. Šiek tiek atsikvėpkite ir jūs. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Senojoje Klaipėdos Neptūno namų aikštelėje prisėdame pasikalbėti su dar viena LKL superlegenda. Tai lygos blokų karalius Eurelijus Žukauskas. Žukis LKL sužaidė beveik 300 rungtynių, per kurias blokavo 765 metimus. Panašu, kad šioje kategorijoje Klaipėdos milžinas įsitvirtino amžiams. Iš dabar rungtyniaujančių žaidėjų pagal blokus lyderiauja Lietkabelio vidurio polėjas Vaidas Čepukaitis, bet jį nuo Žukausko skiria beveik 500 blokų. Nu ką, čia Pukaičiui dar yra laiko pagerinti. Jeigu žaisi iki 50 metų, gal pagerins. Kai buvom rinktiniai, tai gavau vartininkų tenais pravardę ir už tos blokavimus. O iš tikrųjų, va čia ir, man atrodo, 11 blokų esu padaręs per rungtynės. Nu, paskui jau jie tenais, tie varžovai, jau neina po krepšių, jau į tą mėlyną aikštelį. Baimė yra ir mesti iš krepšių. 99-aisiais Žukauskas tapo ir LKL oro karaliumi, kai įkrovė net į 3,5 metrų aukščio krepšį. Tiesa, vėliau šį rekordą perspjovė Robertas Jeftokas. Kažkaip nesiruošiau aš tam konkursui, bet dėjau, bet paskiau kažkaip po tų varžybų, tai negalėjau rankų pakelti tų vietų, nes ten reikėjo atsispirti, bet kai priejau prie krepšinio, pažiūrėjau, koks aukštis, tai taip nejaukų pasidarė, nejaukų aš šitokį įdėjau. O vėliau karjeroje dar bandyt pagerinti ar pakartoti šitą rezultatą? Nu, ne, nebandžiau, nes Jeftokas šukliukas toks atsirado, šoko jaunas. Po stulbinamo pasirodymo Neptūne, Žukauską pasikvietė Kauno Žalgiris, su kuriuo jau netrukus žaidėjas laimėjo Eurolygą. Puikius rezultatus demonstravusi Žukausku, puolė domėtis garsiausi Europos klubai. Po Žalgirio kvietė mane Panathinaikos, labai domėjusi Panathinaikosas. Ir aš ten bendravau su jais, nu daugiau agentas gal bendravo ir paskui aš dar, bet tenais tokius žodžius ištarė, sako, jeigu tu atvažiuosi Panathinaikusą, čia žinai, tu turi žinoti, kad mes negalim pralošti niekada, žinai,
toksai kažkoks negalim pralošti, tai toksai biškai sudrebino. Išgazdino, netgi ten mes negalim pralošti, čia mes visą laiką pirmi turim būti, ten, žinai, tokie reikalavimai. Toksai biškai gal išgazdino, bet galvoju, kad visai būtų neblogai buvo Panathinaikos. Žukauskas siejamas ir su skambiausiomis Lietuvos rinktinės pergalėmis. Jis turi net du olimpinius medalius ir Europos čempionato auksą. Beje, būtent su Žukausku Lietuvos rinktinė Atenų olimpinėse žaidynėse pirmą ir vienintelį kartą įkrėtė į kailį NBA svajonių komandai. Žukis pasižymėjo ne tik 11 taškų, bet ir 3 taškių per Timą Dankaną. Prisiminti malonu, nes Dankanas mečiausiai netgi šoko blokuoti. Ir taip, kai įkrito, tai nuleido rankas. Tai... Man atrodo, su tuo tritaškiu mes tenais ir pasitikėjimą įgavom, ką galim laimėti. Taip, tai pirmas kalinys. Jo, o jiem rankas nusivyra, jeigu galvoja, jeigu ne, aš pataikau tritaškį iš kur. Tai gal tokie jiem iš karto kaip per veidą davėm. Aš šiaip daug tritaškių nemesdavau, nors gal kartais pataikydavau nemažai. Stulbinanti Žukausko karjera savąjį Zenitą pasiekė 2005-aisiais, kai puikios sportinės formos vidurio polėje pasikvietė legendinis Pirėjo Olympiakos. Deja, niekas negalėjo įtarti, kad tuo metu geriausia Lietuvos centras staiga sustabdys žvėriškai sunki traumą, kuri Žukio karjeros kompasą per akimirką pakreipė priešingą linkmę. Gal buvau tada geriausias formos per visą savo karjerą. Ir labai, nu, taip neblogai atrodžiau, treniruočiau ten vietinėse varžybose ir kaip tik turėjau iš 3 dienų prasidėti Eurolygą, turėjau pasitikėjimą, buvau sutvirtėjęs fiziškai ir nelemta trauma tokia. Mes norėjo centras, aš iššokau aukštai, blokuoti ir jis nemetė. Ir krizdamas jis palindo, nu, aš kai kritau, palindo po manęs ir aš kritau taip ir galvojau, kad jeigu padėsiu ranką, riešas tikrai lūš, bet galvoju, gal taip nukrisiu, bet man užveržė petį ir nutrūko 3 raiščiai, vienas įplyšo ir rankos iš vis negalėjau pakelti. Toks atrodo ir norėtum kažką padėti ir tokiai formai būdamas geroj buvęs, o dabar sėdi ant suolo ir rankos negali pakelti ir nežinai, kas tau bus ateity. Tai... Nerimus, neviltis tūkstam. Po viso sezono reabilitacijos Žukauskas grįžo į Lietuvą, kur pasirašė sutartį su Lietuvos rytu. Čia krepšininkas tikėjosi atgauti pasitikėjimą savimi ir sportinę formą. Vis dėlto dabar jis šį sprendimą vadina klaida. Per treniruotės gal matėsi, kad man ta ranka gal truputėlį irgi trukdo, bet aš atrodo normaliai jaučiausi. Bet jeigu neleidžia žaisti, tai tu neparodysi, kaip tu gali žaisti. Jūs jautėte, kad galėjo tuo metu dar žaisti? Taip, galėjau, bet ne po 40 minučių gal, bet nors po ten LKL žaidė 20 taškų, 30 taškų pirmąją, manęs neleidžia žaisti, nors žinai, man į formą įeiti ar ką. Tai irgi buvo keista tenais, aš netgi buvau Lietuvos ryto spaudai pasakęs, kad vežiojas kaip atsarginį ratą. Paskui atėjus Magus Zagadinas, tai jau, tas jau ne mano treneris, tas yra jau jaunimo treneris, kuris... Man jau nebereikia tenais 3 valandas lakstyti treniruočių metu ir iš vis nežaisti, išeiginių neturėti. Aurelijus Žukauskas savo trofėjų kolekcijos gali net pat sau pavydėti. Tiesa, vieno medalio, kaip ir spėjo mūsų kūrybinė grupė, jis labai pasigenda. Jo, pataikė. Tai buvo olimpiada Graikijoje, kai mes laimėjom prieš NBA komandą, amerikiečius, ir pralošėm prieš italus. Ot mes turėjom šansą iškovoti auksą. Italai paskui patys sakė, kad nesitikėjo, kad prieš mumis gali laimėti. Ir tada, atsimenu, žiūrėjom apdovanojimus su vyrais, dar Jasikevičius buvo ir per televizorių rodė, tai čia nedašarai ištriško visiems. Tada ot mes turėjom didelį potencialą laimėti ir labai, labai nepasisekė. Prieš 20 metų Klaipėdos Neptūną palikęs Aurelijus Žukauskas neslėpė. Gaila, kad karjeros nepavyko baigti gimtajame mieste. Paskutinį sezoną Klaipėdos Neptūne legendinis vidurio polėjas dar būtų sužaidęs, bet sveikata jau turėjo kitą nuomonę. Kvietė Neptūną, bet man buvo kelio trauma, aš buvau tenais su menisku buvo ir kažkaip. Aš netgi buvau atėjęs treniruoti ir visai ten sakė.
neblogai atrodo, galėtum žaisti, bet man su keliu buvo problema ir kažkaip nesinorėjo užbaigti kažkaip taip dugne dėl kelio traumos. Dabar galbūt truputėlį gaila, tai gal ten būčiau daug nežaidęs, bet tai būčiau tokia emociškai gal geriau jautęs, kad vat, pradėjau Neptūnę ir užbaigiau. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir šiandien mes esame Saulės mes. Raitas šį kartą nepataiko, Birutis ima kamuolį 5 metų balandžio antrąją dieną. Šiaulių komanda čia Urbūtis 3 taškai. Su vadinamąja nugarinė užtvara. Taip gerai, čia nardo Edgaras Ulanovas, viską nuveikė pats, kad Brento lygos mače. Taigi Ignas Vaitkus galų gale grįžta į LKL kovą. Čia Donatas Sabeckis pataiko iš toli. Perima kamuolį, tiksliau kamuolys nukrenta į jo rankas. Pats serbas bando užbaigti ataką, viskas labai paprasta. Jokios tvirtesnės. Sakyčiau, dar čia. O, koks parašiutas Aaronui Vaitui. Atsikvėptų komandos iš žaidėjas, jeigu jam tenka didelis krūvis. Žemaičio perdimas į baudos aikštelę, Laurynas Birutis 2 taškai. Neturiu jokio tvirto atsakymo, ar Zaisloftas galėtų būti naudingas Žalgiriui. Zaisloftas pataiko dar vieną tolimą metimą. 3 minutės kelnio pabaigos. Artūras Milaknis šauna iš toli ir vėl pataiko Žalgirio komandoje. Žalgirio komandos trenerių štabas nebus pozityviai nusteikęs. Sabeckis nuo vienos pakrantės iki kitos perdavimas komandos draugui ir taškai krepšyje. Kalbėjome, kad per pastarąsias ketverias rungtynes Sabeckis čia Urbūčio 2 taškai, rungtyniaujant su Eurolygos komanda. Bangos atarčių krepšio 2 taškai. Žalgiriečiai, Zaisloftas nepataiko ir čia greitas puolimas. Ir Deiviso galingas dėjimas kyla iš savų vietų kari. Žalgirio krepšininkai niekas nebesitaupo. Vaitkus įveikė Artūrą Milaknį greičiu, vėl nuo 2 taškus ir dar galėtų. Mūsų intrigos iki paskutinių minučių ar sekundžių. Bangoso geras perdamas Brentonui Deivisui. Polėjo pozicijoje. Deivisas vėl Birutis pasimėtė gynyboje ir čia galingas Deiviso dėjimas iš viršaus. Pervarginant jo. Raitas, 2 taškai. Lieka mažiau negu 3 minutės. Jankūnas. Kamuolys Milaknio rankose iš toli, rezultatas lygus. Yra Bangoso gynybas, Zaisloftui neleido priimti kamulio. Sabeckis vienas prieš vieną, kaip puikiai žaidžia Donatas Sabeckis. Vėl Sabeckis. Koks derinys žemė, oras. Komanda pasiekė labai svarbią pergalę, kuri leidžia pakilti į penktąją turnyro lentelės poziciją. Tuo tarpu Žalgirio komanda netrukus pergalėmis galės pabandyti pasivyti ir Lietuvos rytas. Taip, tik jis buvo nuoširdžiausių sveikinimai šiauliečiams. Netgi šypseną išspaudė Antanas Sireika, apsikabino su savo asistentais. Tęsime tiesioginį transliaciją iš Utenos, artėja į pabaigą ilgoji pertrauka ir čia 47-41 po dviejų kelinių Juventus krepšininkai priekyje prieš Panevėžio Lietkabelį. Juventus pirmoje rungtynių dalyje realizavo net 7 tritaškius iš 10.
puikus tritaškių pataikymas. Svečiai metė net 15 tolimų metimų, iš kurių pataikė 5 iš 19 dvitaškių. Lietkabelis realizavo 10. Tai šiek tiek geresnis procentas nei dvitaškius metą Juventus, pataikė 10 iš 21. Panašiai komandos metą baudų metimų, Juventus realizavo visas 6, Lietkabelis pataikė 6 iš 7. Klaidų statistika irgi panaši. Šeimininkai suklydo 7 kartus, svečiai 8. Šiek tiek padaugėjo tų klaidų Juventus žaidime baigiantis pirmajai daliai. Ir tomis klaidomis naudojosi svečiai sumažinę atsilikimą. Vienu metu Juventus pranašumas siekė net 15 taškų. Ir 14 taškų distancija dar laikėsi ir baigiantis antrajam kėliniui. Tačiau Lietkabelis sugebėjo antrojo kėlinio pabaigoje priartėti ir tai yra Ramūno Butauto komandos laimėjimas. Jeigu dabar komandas dar skirtų 15 taškų, Juventus pusėje būtų ne tik tai persvara, bet ir didžiulis pasitikėjimo savimi kreditas. Tuo labiau, kad per tą ilgąją pertrauką Juventus žaidėjai galėjo pailsėti, atgauti jėgas per 15 minučių. Jėgos šiandien yra svarbiausia Juventus krepšininkams. Nes mes matėme, kad rungtynės labai energingai pradėjo šeimininkai pirmosios dalies pabaigoje, būtent fizinių jėgų ėmė stokoti. Ir štai čia yra didysis Lietkabelio pranašumas šiandien. Dabar komanda skiria viso labo 6 taškai, Lietkabelis pradeda su kamuoliu. Trečiąjį kelnį, jų penketukas Lorenzo Williamsas, Žanis Peineris, Simas Jasaitis, Lukas Aukštikalnis ir Vaidas Čepukaitis. Žanis Peineris meta iš toli netaikliai, Simas Jasaitis jautė, kur atšoks kamuolys. Juventus penketas Karolis Guščikas, Simas Buterlevičius, Dovis Bičkauskis, Arvidas Šikšnius ir Mindaugas Kupšas. Kupšas kol kas yra naudingiausias žaidėjas savo komandoje, 12 taškų ir 3 atkovoti kamuoliai, o štai čia tritaškių metimu. Lietkabelis pradeda antrąją rungtynių dalį. Ir jau senokai komandų neskyrė tik tai 3 taškai. Beje, Lietkabelio stovykloje rezultatyviausias yra net 15 taškų jau surinkęs Žanis Peineris. Tiksliau 18, 15 buvo po 2 kelinių. Dabar Peineris pataikė 3 taškį ir turi jau 18. Ir dar 5 kamuolius yra atkovojęs Peineris. Taigi 19 naudingumo balų. Buterlevičius pro šalį, ima kamuolį Karolis Guščikas, tačiau Žanis Peineris išrašo bloką. Ir dar vienas Latvijos geras darbas, Jasaitis. Lorenzo Williamsas. Jasaitis gali išlyginti rezultatą ir štai tokia, trečiojo kėlinio pradžia. Panevėžio Lietkabelis atkunta, atgauna kvapą, atgauna jėgas ir dabar lygina rezultatą. Blogas ženklas Utenos Juventus komandai. Dovis Bičkauskis palieka už nugaros ir Čepukaitį, ir Luka Aukštikalnį puikiai pralenda. Tarp dviejų šių oponentų Dovis Bičkauskis pelnydamas 9 savo tašką. Peineris visiškai laisvas, dar viena bausmė varžovams, dar vienas tritaškis ir tai ne problemų pabaiga. 3 taškai yra įskaityti. Lietkabelis jau priekyje. Ir kamuolys lieka svečiams, nes po paleisto kamuolio iš toli dar pražanga kovoje dėl atšokusio kamuolio. Šeimininkams Lorenzo. Jasaitis dar kartą iš toli. 4 tritaškių per 2 minutės trečiajame kelinyje būtų jau per daug Žydrūno Urbono komandai. Nepataikosimas Jasaitis Juventus labui. Žanis Peineris neleido Karoliui Guščikui priimti šio kamuolio, neleido ne pagal taisyklės ir užsidirba trečiąją pražangą.
Klaipėdoje Neptūnas likus žaisti 4 minutėms iki trečiojo kėlinio pabaigos turi 16 taškų persvarą prieš Pieno žvaigždes 64-48. Vilniuje po 2 kėlinių Lietuvos rytas priekyje prieš Vytautą 57-43. Dovis Bičkauskis. 2-2 su Kupšu. Bičkauskis atmestas kamuolys Guščikui. Guščikas mėgsta šį tašką, bet meta pro šalį iš vidutinio nuotolio. Lorenzo Williamsas. Trumpa lietkabelio ataka. Netaiklus amerikiečio metimas. Šį kėlinį rezultatu 2-9 laimi lietkabelis. Trimis tritaškiais pradėjęs antrąją rungtynių dalį. Dovis Bičkauskis vėl taranuoja Luką aukštikalnį. Vienas prieš vieną. Dovis Bičkauskis tikrai atidirbęs žaidimą šį sezoną ir gali žaisti prieš bet ką. Čia pražanga. Dovis Bičkauskis. Ir toliau zoninė Juventus gynyba. Beveik visų rungtynių metu zona ginasi aikštelės šeimininkai. Dovis Bičkauskis, Kupšui įmestas kamuolys, Kupšas tos prie baudų metimų linijos. Bičkauskis, Kupšas, du žaidėjai. Pirmas ir penktas numeriai, nuo kurių nepaprastai daug priklauso Juventus puolimas. Dovis Bičkauskis šiandien be savo 11 taškų taip pat yra atlikęs 5 rezultatyvius perdavimus, atkovojęs 3 kamuolius, o Mindaugas Kupšas pagal rezultatyvumą dabar pavijo Arvido Šikšnio ir gali jį pralenkti, pelnydamas 14 tašką. Kupšas šiandien sumetė visus 6 baudų metimus. Tai yra didelė jo stiprybė. Taikliai baudas metantis vidurio polėjas. Tokio ūgio vidurio polėjas turi didžiulį pliusą. Aukštikalnis, Jasaitis, viena sekundė. Jau anksčiau reikėjo atakuoti, Jasaitis nemetė. Juventus apsigina. Abu broliai Lavrinovičiai dabar ginasi prie šeimininkų priekinę liniją. Guščiko ir Kupšo asmenyse. Vėl Bičkauskis 2-2 žaidžia su Mindaugu Kupšu. Pastarojo užtvara Dovis Bičkauskis taranuoja. Dar kartą baudos aikštelę, tą jis daro dažnai trečiajame rungtynių kėlinyje. O čia Kšištofas Lavrinovičius. Atakuoja Arvydą Šikšnių. Netrukus Mavra ir Gintaras Leonavičius pasirodys lietkabelio penketuke. Simas Buterlevičius. Drąsiai Juventus gynėjai atakuoja lietkabelio baudos aikštelę. Kšištofas Lavrinovičius per Mindaugą Kupšą. 4 taškai iš eilės brolio sąskaitoje. Iki tų 4 apskritai taškų nebuvo pelnęs Kšištofas. Brolis Darišas yra surinkęs 2. Dovis Bičkauskis užsidirba pražangą puolime. Teisėjo sprendimas toks. Dar kartą epizodas. Laikė Lorenzo Williamso ranką. Dovis Bičkauskis, toks yra teisėjo sprendimas. Žydrūnui Urbonui tai nelabai patinka. Thank you.
Gintaras Leonavičius ryštasi metimui iš toli, labai netaiklus Gintaro metimas. Na, Leonavičius yra vienas tų žaidėjų, kuriam kartais geriau mesti per akliną varžovų gynybą, dar geriau atšokus, dar geriau paskutinę sekundę. Tokį killerio instinktą turi Gintaras Leonavičius. O kai turi erdvės, jam tai ne visada patinka. Dabar puikus perdimas iš už galinės linijos Gintarui Leonavičiui ir šis tos prie baudų metimų linijos. Ketvirtoji komandinė Juventus pražanga, antroji Karolio Guščiko. Didžiąją rungtynių dalį Utenos Juventus susiduria su varžovų spaudimu nuo pirmųjų aikštelės metrų. Lietkabelis laikosi plano, apsunkinant šeimininkų gyvenimą persivaryti kamuolį į kitą aikštelės pusę. Karolis Guščikas atsitrenkė į Darišą Lavrinovičių, pastarasis neužsėmė pozicijos ir pripažįsta savo pražangą. Utenos Juventus komanda, esanti 7-oje turnyro lentelės vietoje, pergalės atveju šiandien dalintųsi 5-7 vietas su Šiauliu ir Pieno žvaigždžių komandomis. Jeigu Juventus šias rungtynes pralaimės, uteniškiai liks 7-oje turnyro lentelės vietoje ir jau vienu laimėjimu. Vienu laimėjimu atsiliks, o gal net ir daugiau nei vienu nuo konkurentų. Vieneriomis rungtynėmis daugiau bus sužaidę. Juventus krepšininkai, nei Šiauliai ir Pieno žvaigždės. Septinta vieta reiškia, kad atkrintamųjų varžybų startės žaidė ko gero su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Ir skirtumas tarp septintos bei šeštos penktos vietų yra didelis. Aišku, dar Klaipėdos Neptūnas gali pagauti Lietuvos rytą, bet jau dvi pergalės skiria klaipėdečius nuo Vilniečių. Čia Dovis Bičkauskas sega tritaškį ir lygina šio kėlinio rezultatą. Tačiau atstato 6 taškų savo komandos persvarą švieslentėje. Tai buvo pirmasis taiklus metimas iš 3 taškų zonos antroje rungtynių dalyje Juventus komandai. Tritaškiai stūmė į priekį šeimininkus pirmoje dalyje. Kšištofas Lavrinovičius. Šį sezoną broliai Kšištofas ir Darišas žaidžia skirtingą minučių skaičių. Broliui Darišui 15 tenka, Kšištofui po 21, bet statistika gana panaši. Kšištofas renka po 10 taškų, Darišas po 8, abu atkovoja po 4 kamuolius, abu tritaškius meta panašių procentų, 35-38 procentų taiklumais. Čia Mindaugas Kupšas ne tik atlaimi kovą dėl atšokusio kamuolio, bet dabar dar stos ir prie baudų metimų linijos. Jau ir Lietkabelis viršijo komandinių pražangų limitą. O Kupšas baudų kol kas nepramėtė šiandien. Štai pirmoji netaikli. 6 iš 7. 5 atkovoti kamuoliai, 2 blokai ir 14 taškų. Bei 5 išprovokuotos pražangos.
Kšištofas. Mavra. Nelengvas jo metimas. Toliau pasiteisina intensyvi Žydrūno Urbono zoninė gynyba. Arvidas Šikšnius išbėga pro galinę liniją. Darišas Labirinavičius prieš jį. Ir dar viena pražanga. Meistriškai ją išprovokuoja. Arvidas Šikšnius, žinodamas, kad šios pražangos siūs prie baudų metimų linijos Juventus krepšininkus. Ir Arvidas Šikšnius mes pirmasis baudas šiandien. ...77% tikslumų. Šikšnius meta baudas šį sezoną. Ir jeigu uteniškai per pirmąją rungtynių dalį sumetė visas šešias baudas, tai trečiajame kelinyje tris jau prametė. Pameta kamuolį Kšištofas Lavrinovičius, grumtynės parteryje Juventus. Juventus kamuolio pasiimti nepavyksta, dabar čia priekaištai ir apeliacijos rungtynių arbitrui. Juventus vyrai įsitikinę, kad nuo svečių kamuolys paliko aikštelės ribas. Sirgaliai skanduoja gėdą rungtynių teisėjams, na čia aišku yra ir emocijos, kurių tik tai daugės. Ir aštrės, nespėja per 5 sekundės išsimesti kamuolio. Svečiai Žydrūnas Urbonas kilnoja rankas į viršų, užvedinėdamas tribūnas ir kviesdamas sirgalius dar aršiau įsijungti į kovą. Vienas iš žiūrovų pakilęs nuo pirmosios eilės prabėgančiam Artūrui Šūkiui dar išrašo asmeniškai spragilų. Žiūrovai techninės neskirsi, o čia ir toliau. Juventus laikosi plano, net nesidrasko pernelyg, tiesiog provokuoja pražangas ir keliauja prie baudų metimų linijos. Dar vienas svarbus dalykas, jog Žydrūnas Urbonas trečiajame kelinyje nepaprašė nei vienos minutės pertraukėlės. Tikėtina, kad ir nepaprašys. Tokiu atveju Juventus treneris galės 3 minutės pertraukėlės išnaudoti ketvirtajame kelinyje. O tai yra 3 poilsio minutės jo komandai. Turim galvoje, kad ir Ramūnas Butautas ko gero dar turės prašyti pertraukėlių. Jeigu ir toliau viskas taip vyks, tai progų pasitaupyti ir atgauti kvapą Juventus vyrai turės. Lukas Aukštikalnis kala tritaškį. Bičkauskis meta per Čepukaitį. Nelengvas metimas, bet kamuolys atšoka toli. Šikšnius nieko nelaukęs. Meta iš 3 taškų zonos taikliai. Ir dar vienas atsakymas. Tritaškiu į tritaškį. Devintasis. Šeimininkų tolimas metimas iš 13 šiandien. Kova dėl kamuolio, pražanga prieš Aukštikalnį, pastarasis mes baudas, techninė pražanga Žydrūnui Urbonui. Juozas Barkauskas negailestingas. Na, dabar labai skaudžiai nubaustas buvo Žydrūnas Urbonas. Nežinau, kas taip supykdė teisėją, iš šono neatrodė labai jau siaubingos Urbono gestikuliacijos. Aišku, galbūt Urbonas užvedinėja ir savo sirgalius ir žaidėjus tokiais būdais. Taigi 3 baudų metimai. Ir
Du už paprastą pražangą ir dar aukštikalnis meta trečiąją ir galiai jau žodį gėda dažniau, skanduoja dažniau nei Juventus vardą, ypač trečiajame kelinyje. Dino Pita grįžo į aikštelę. Bosnis per 15 minučių šiandien taškų nepelnė. Na, kol kas trūksta šio legionieriaus aktyvesnio įsijungimo į Juventus žaidimą. O Simas Buterlevičius atkovojo kamuolį ir stos prie baudų metimo linijos, jeigu galės. Dabar panašu, kad užsiėmės už kelio. Buterlevičius. Viskas atrodo neblogai. Simas Jasaitis lengvina gyvenimą Juventus. Metyti baudas ir nevargti pozicinėme puolime Juventus yra naudinga. Ir vien per trečiąjį kelnį. Vien per trečiąjį kelnį Juventus metė 10 baudų, iš kurių 7 pataikė. Dabar po šių dviejų baudų bus mesta 12. Taigi mačas ne pagal Ramūno Butauto planą. Keturi banginiai tempia Juventus puolime šiandien. Šikšnius 17, Bičkauskis 16, Kupšas 15, Buterlevičius 13 taškų. Jasaitis, netaiklus metimas, nepavyksta Darišui Lavrinovičiui pelnyti taškų. Kšištofui taip pat ir dar kartą apsigina šeimininkai. Pusantros minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Šikšnis prieš Jasaitį. Netikėtas sprendimas ir 3 taškai krepšyje. Arvydas Šikšnius įkapoja metimą, kurio nesitikėjo Simas Jasaitis. Sunkiai tikėjusi ir aš. Na, toks atrodytų nelogiškas sprendimas švystelti tokį metimą, bet jis pasiteisina 5. Arvydo Šikšnios tritaškis iš 7. Šiandien 20. Taškas. Ir prasidėjus paskutiniai trečiojo kėlinio minutei. Juventus turi 9 taškų persvarą. Brolis, broli, Kšištofo taškai. Arvydas Šikšnius šiandien jau žaidžia 2 pagal rezultatyvumą sezono rungtynes. Rezultatyviau rungtyniavo tik tai sausio 7 su pieno žvaigždėmis, kai surinko 25 taškus, bet 5 tritaškių šį sezoną Šikšnius dar nebuvo įmetęs Lietuvos krepšinio lygoje. Na, aišku, prie to tikrai prisideda išretėjusi sudėtis ir tai, jog žymiai daugiau minučių nei įprasta gali žaisti ir žymiai didesnė sprendimų laisvę turi krepšininkai. Jie supranta, kad niekas jų nepakeis, kad ir ką jie išdarinėtų, kad ir kokius sprendimus be priimtų ir tai atriša rankas. Nes pakeisti jų tiesiog nėra kuo. Jasaitis. Taiklus metimas iš toli. Na, Simas Jasaitis pernelyg geras snaiperis, kad tokius metimus dažnai metytų pro šalį. O štai Juventus išsaugojo po 2 kelinių turėtą 6 taškų persvarą ir gali baigiantis kelinį dar ir taškus pelnyti. Buterlevičius. Guščikas kerta po krepšiu. Meta. Nepataiko, bet stos prie baudų metimų linijos, nes pasibaigus trečiojo kelinio laikui dar spėjo prasižengti berods Darišas Lavrinovičius. Mindaugas Kupšas sako rungtynių šokėjams, eikit, bėkit mergaitės dar į šalį, dar reikia sumesti baudas. O Artūras Šukys jau keliauja prie mano kolegos, turbūt pasižiūrėti, kiekgi laiko turėtų likti
iki trečiojo kėlinio pabaigos, nes pražanga buvo kiek anksčiau nei nuaidėjo trečiojo kėlinio sirena. Tai reiškia, kad kelios dešimtosios dar turėtų likti. Kiek tiksliai tuoj Juozas Barkauskas ir Artūras Šukys mus prainformuos. Na, o mes tuo metu galime trumpam užsukti į kitas arenas Lietuvos krepšinio lygoje. Vyksta ketvirtasis kėlinys, įpusėjo jis Klaipėdoje, ten Neptūnas 81-58 priekyje prieš Pieno žvaigždės. Baigiantis trečiajam kėliniui, Lietuvos rytas Vilniuje priekyje prieš Vytautą 76-54. Taip, 40-osios paliekamos trečiajame kėlinyje. Karolis Dušikas. Šiuo metimu, ko gero, nulėmė tai, kad trečiąjį kėlinį Juventus laimės. Labai rezultatyvus kėlinys. 28-27 jį laimė Utenos Juventus. Ir 75-68 prieš ketvirtąjį kėlinį turi net 7 taškų persvarą. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Nors Mindaugas Kupšas trečiajame kėlinyje surinko tik tai 3 taškus, bet atsirado labai gerų pagalbininkų Utenos Juventus komandai. Ir Arvydo Šikšnio sąskaitoje jau yra 20, Dovio Bičkauskio 16, Karolio Guščiko 11, Simo Butirlevičiaus 13, taigi net 5 žaidėjai žaidžia labai rezultatyviai. To, aišku, buvo galima tikėtis, nes tai yra vienintelis įmanomas Utenos Juventus puolimo variklis šiandien. Tai yra tų žaidėjų, kurie įprastai gal nežaidžia taip rezultatyviai kaip šiandien, įsitraukimas į žaidimą 100%, 150%. Ir Utenos Juventus 30 minučių šiandien demonstravo krepšinį, kuris ir yra apibrėžiamas vienu žodžiu. Absoliuti mobilizacija. Žanis Peineris perima kamuolį, taškai greitajame puolime. Beveik nematėme šiandien tokių greitų lietkabelio taškų. Pita. Buterlevičius. Kiek aukštesnis už Lorenzo Williamsą, gerokai žemesnis, bet greitesnis už Čepukaitį. Meta iš trijų taškų zonos nepataiko. Mindaugas Kupšas. Jokių valčių čia neturėjo Vaidas Čepukaitis. Kupšas atkovoja 5-ąjį kamuolį. Pelnas 17-ąjį tašką, o Vaido Čepukaičio revanšas kitoje aikštelės pusėje. Čepukaitis šiandien surinko 10 taškų ir atkovojo 4 kamuolius. Šikšnius. Patikimas į Mojasaičio gynybą.
Guščiukas neturi kelių pro galinę liniją, uždarė jį Žanis Peineris ir Vaidas Čepukaitis. Geras Lorenzo Williamso perdavimas ir be pražangos sustabdytas Vaidas Čepukaitis, bet Simui Jasaičiui teko kamuolys. Lorenzo Williamsas neskuba. Žingsniai. Taip. Olegas Barkovskis buvo dėkingoje situacijoje įvertinti epizodą. Lorenzo Williamsas nesiginčia, Žanis Peineris bando advokatauti ir dabar dar derasi su Olegu Barkovskiu. Dovis Bičkauskis, Vita. Dovis Bičkauskis atakuoja Lorenzo Williamsą. Vienas prieš vieną. Dovi Bičkauskiui sustabdyti sunku ir Lorenzo Williamsui dabar reikėjo pagalbos. Ne kartą ir ne du. Dovis Bičkauskis šiandien būtent taip taškus rinko. Ir tikrai ne tik tai šiuose rungtynėse jis taip tuos taškus šį sezoną renka. 18 jau yra pelnęs Bičkauskis, dar atlikęs ir 7 perdavimus, atkovojęs 4 kamuolius. Jis provokavęs 2 pražangas. Ir perėmės kamuolį. Jeigu neseniai įsijungėte šią transliaciją, primenu, kad praktiškai be legionierių šiandieną žaidžia Utenos Juventus. Išsitraumavo. Ši komanda nėra Kornijenkos, nėra Dendžio, nėra Islando. Nėra ir Kenny Gainso. Bet yra didžiulis noras, kurio kol kas vedami ir stumiami aikštelės šeimininkai priekyje praktiškai visų rungtynių metu. Lietkabeliui buvo pavykę išsiveržti į priekį trečiajame kėlinyje po tų 3 tritaškių, kuriais atsidarė trečiai kėlį svečiai. Ir buvo pavykę pirmauti 1 tašku. Bet tai truko labai neilgai. Žanis Peineris įsigudrina pramesti abu baudų metimus, kai Lietkabeliui labiausiai reikia taškų. Rezultatyviausias komandos žaidėjas nepataiko nuo pačios elementariausios atžymos krepšinėje. Bičkauskio sunkus metimas viena ranka ir Utenos Juventus vėl įgyja dviženklį pranašumą. Lietkabeliui kaip reikiant svyla padai šiose rungtynėse. Vaido Čepukaičio geras perdavimas Žaniui Peineriui. Ir šio dėjimas iš viršaus mažina skirtumą iki vienženklio. 6 minutės 30 sekundžių lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Bičkauskis ir jis meta iš toli, nepaisant to, jog Lukas Aukštikalnis buvo šalia. Dovis Bičkauskis įžūliai atakuoja per oponentą. 11-asis aikštelės šeimininkų tritaškis. Simas Jasaitis taip pat atsako tolimų metimų labai reikalingų svečiams. Na, įdomu tai, kad Juventus pataikė 11 tritaškių iš 16, o Lietkabelis 11 iš 26. Dabar klystas šeimininkai. Jasaitis dar kartą iš toli. Ir dar viena bomba. Dabar jau Žydrūnas Urbonas prašo minutės per traukėlės. Komandas vėl skiria tik tai 6 taškai. Simas Jasaitis X-faktorius antroje rungtynių dalyje. 9 taškai jo sąskaitoje ir 3 taiklus tritaškai. O čia mūsų ypatingas modelis. Išskirtinis dizainas, nepriekaištinga kokybė ir išorėje, ir viduje meistriškas dėmesys detalėms. O kaip aš dabar norėčiau šefo dešelių?
Tai apie kokybę iškart galvoje šefą. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. Biovela. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Netgi kiek sumenkinau Simo Jasaičio indėlį antroje rungtynių dalyje. 4 jo tritaškiai ir 12 taškų. Simas Jasaitis tarė savo žodį. 27 tritaškių šiandien švystelėjo Lietkabelis. Ne ką daugiau dvitaškių, 32. Ir baudos aikštelėje šiandien komandos renka vienodai taškų po 30. Nors atrodytų, jog būtent po krepšiu Lietkabelio pranašumas turėtų jaustis. Bet ta zoninė gynyba, kurią taiko šiandien Žydrūnas Urbonas, neleidžia baudos aikštelėje siautėti svečiams ir šie priversti laidyti tolimus metimus. Karolis Guščikas suvalgo Žanį Beinerį. Netrukus į pusės ketvirtasis kėlinys, o Juventus ne per žingsnį nesitraukė. Jasaitis dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Štai ką išdarinėja Simas Jasaitis. Penktasis jo tritaškis ir 15 taškas. 5 tritaškiai iš 8 iš 7. Iš pušakamo Lyžanis Peineris. Arvidas Šikšnis. Pailsėjęs, atgavęs kvapą. Po pertraukos grįžta į aikštelę. Rezultatyvumu tik tai Dovi Bičkauski nusileidžiantis Juventus kapitonas. Bičkauskio sąskaitoje jau 23 taškai netoli ir dvigubo duplio yra Bičkauskis. 8 perdaimus jis yra atlikęs. Kaip tik jis su kamuliu. 2-2 su Kupšu. Bičkauskis Guščikui. Guščikas netaikliai, bet Mindaugas Kupšas. Šiaip tai atrodo, kad prasižengė puolime. Nusistumė jis Vaidą Čepukaitį, taip ir yra. Akivaizdi pražanga, 100% pražanga. Ir Mindaugui Kupšui rungtynės baigėsi. Tai yra 5-oji Mindaugo Kupšo pražanga. Ir dabar jau po krepšiu lieka stovėti tik tai Karolis Guščikas iš labiau ir aiškiau išreikštų priekinės linijos žaidėjų. Arvidas Šikšnius šiandien taip pat priverstas darbuotis baudos aikštelėje. Vaidui Čepukaičiui, aišku, dabar bus siunčiami kamuliai po krepšiu. Simas Buterlevičius kovoja aršiai dėl kamulio. Peineris, dar vienas tritaškis metimas, Lietkabelis labai gerai realizuoja tritaškius pastaruoju metu ir komandas jau skiria tik tai du taškai. Žanis Peineris žaidžia vienas geriausių sezono rungtynių, 28 taškus jau sumetęs Latvis. Simas Jasaitis žaidžia vieną geriausių antrųjų mačo dalių šiame sezone, perima kamuolį, prasižengė puolime Vaidas Čepukaitis. Ir išgelbėjo turbūt Vaidas Čepukaitis Utenos Juventus komanda nuo galbūt dar vieno Simo Jasaičio tritaškio. Rungtynės Klaipėdoje jau baigėsi. Neptūnas įveikė Pieno žvaigždės 90-71. Tai yra gera žinia Utenos Juventus komandai. Pasvalio ekipa lieka su 11 pergalių. Ir jau šiandien Juventus pergalės atveju pasivytų Pieno žvaigždės pagal pergalių ir pralaimėjimų skaičių. Dovio Bičkauskio 25 taškas. Lukas Aukštikalnis netaikliai iš toli. Karolis Guščikas į makamulį.
3,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Dovis Bičkauskis. Dar vienas tritaškis metimas. 28-asis taškas. Dovis Bičkauskis žaidžia įsimintinas rungtynes. Ir priverstas Ramūnas Butautas prašyti minutės pertraukėlės. Ką išdarinėja Utenos Juventus įžaidėjas šiandien šiuose rungtynėse? Stilinga itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Na, žinote, turiu būti atviras prieš šias rungtynes. Kirtau lažybų su Utenos Juventus klubo direktoriumi Eimantu Skersiu. Ir mano statymas buvo gana brangus. Šios transliacijos metu teks ištarti frazę rungtynių pabaigoje, jeigu Utenos Juventus komandai pavyktų rungtynės laimėti, nes prieš mačą sakiau Eimantui, kad jokių šansų šiandieną Juventus neturi. Atsilaikyti prieš Lietkabelį tokios sudėties visas rungtynės bus vargu ar įmanoma, bet dabar jau gali būti visko. Aišku, iki rungtynių pabaigos dar super daug laiko, bet aikštelės šeimininkai nepaprastai išsivedė. Griūna dėl kiekvieno kamulio ir emocinis užtaisas yra jų pusėje. O dabar jau, kai valdo emocijos ir adrenalinas, galima pamiršti tas jėgas ir apie jas nebekalbėti. Juventus yra arčiau pergalės, likus 3 minutėms. Šikšnius iš 3 taškų zonos, 3 taškai krepšyje, 96-86. Ir Utenos Juventus komanda terorizuoja Panevėžio Lietkabelį ketvirtajame rungtynių kelinyje. Sunku to patikėti, bet Utenos Juventus yra netoli to, jog išlygintų pergalių ir pralaimėjimų balansą su Panevėžio Lietkabeliu šį sezoną. Padaryti jį 2-2. Šį kėlinį šeimininkai laimi 21-18, laimi jį 3 taškais, bet turi jau 10 taškų persvarą. Tragiška Lietkabelio gynyba šiandien. 96 taškus praleido Panevėžys per 37 minutės. Aukštėkalnis, 3 taškai ir pražanga. Kokios rungtynės ir ketvirtasis jų kelinys. Ir niekas dar neaišku, sako Lukas Aukštėkalnis. Labai pagerino Lietkabelis tritaškių taiklumą. Dabar jau 15 tritaškių iš 31 realizavę svečiai. Ir beveik 50% tai pataikymas. Vienu metu jis siekė vos 25, buvo 3 iš 14, vėliau šiek tiek gerino. O dabar jau gerokai pagerino. Ir vėl. Tie magiški 6 taškai skiria komandas. Tiek pat, kiek po 2 kelinių. Pražanga. Antroji komandinė Lietkabeliui. Neatmeskime šiandien ir pratesimo tikimybės. Jokių tikimybių jau šiandien nebegalima atmesti. Absoliučiai nenuspėjamas krepšinis vyksta Utenoje. Šiandien noro ir emocijų daugiau negu žaidėjų ir galimybių. Taip turbūt galima konstatuoti. Karolis Guščikas. Vyta, 3 taškai! 3 taškai krepšyje išprotėjo. Žaidėjai išprotėjo ir žiūrovai tribūnose. Lorenzo Williamso puikus perdimas Žaniui Peineriui. Dino Pita ir jis pataiko iš tolimos distancijos.
po dviejų kelinių kalbėjome, kad jeigu Utenos Juventus ekipai pavyks išlaikyti tokį tritaškių pataikymą, jis siekia 70% po dviejų kelinių. Tai visko gali būti. Dabar tas tritaškių pataikymas yra dar geresnis nei 70. 14 tritaškių iš 19. Įsiklausykit. 14 tritaškių iš 19. Ir kai komanda tritaškius meta tokiu pataikymu, jinai gali labai daug. Darišas. Lorenzo, 4 sekundės Lietkabelio atakai. Reikia greitų sprendimų, jų nėra. Pražanga polime. Ir Utenos Juventus komanda apsigina nuo vienos svarbiausių Lietkabelio atakų šiuose rungtynėse. Sutrikę panevežiečiai. Jiems žvėriškai reikėjo taškų. Dabar žvėriškai reikia minutės per traukėlės, kurios ir prašo Ramūnas Butautas. Bichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Na, per traukėlės paprašė ne... ne Ramūnas Butautas, paprašė Žydrūnas Urbonas. Tokių sprendimų irgi galima tikėtis, taupant krepšininkų jėgas, duodant jiems atsipūsti. Laimėta labai svarbi kova gynyboje. Dabar laukia ataka, kurią užbaigus rezultatyviai Juventus prie pergalės priartėtų dar labiau, nors ir dabar yra netoli jos. 8 taškų deficitą turi svečiai. Šeimininkai turi kamuolį. Ir viso labo, minutė 56 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Vėlgi, turnyrinė prasme, šios rungtynės Utenos Juventus komandai yra svarbesnės nei Panevėžio Lietkabeliui, kurie vis dar tvirtai stovi turnyro lentelėje. Dabar neišsimeta kamulio šeimininkai. Pražanga paprasta, nors Žygimantas Kučas kitoje aikštelės pusėje labai reikalauja nesportinės. Ketvirtoji pražanga tai yra Dino Pitai. Mindaugai Kupšai rungtynės baigėsi jau anksčiau. Na, Pita, Bičkauskis ir Šikšnius turi po 4 pražangas. Kasgi čia? Niekas nemeta baudų metimų? Penktoji komandinė pražanga. Kažką būsiu praleidęs šiame epizode. O čia netaiklus metimas iš toli. Ir Utenos Juventus jau niekur neskubės. Pražanga prieš metimą ketvirtoji komandinė Lietkabeliui.
Dovis Bičkauskis, 28 taškai, gražina kamuolį į žaidimą būtent jis. Arvydas Šikšnius, Guščikas ir du baudų metimus mes, Karolis Guščikas, nors buvo arti 101 Juventus taško, nepaisant antrosios Luko Aukštikalnio pražangos. Labai rezultatyvės visos trejos šiandienos rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Neptūnas, Pieno žvaigždės, 90-71, Klaipėdoje mačas jau baigėsi. Lietuvos rytas Vilniuje mačą laimėjo 105-71 prieš Vytautą. Na, o čia Karolis Guščikas gali pelnyti 100 į tašką antrojo baudos metimu. Ir ko gero kažką teks jam pirkti savo komandos draugams, jeigu tą pavyks padaryti. Gal kokių picų, kebabų, nežinau kokie susitarimai, bet Karolis Guščikas nusprendžia nieko nepirkti. Ir prameta abu baudų metimus. Lietkabeliui reikia trumpų atakų, pageidautina tolimų metimų, greitų sprendimų ir, aišku, jau ir sėkmės. Mavra. Pražanga, kuri dabar tikrai sus prie baudų metimų linijos Mavra. Ketvirta pražanga ir Karoliui Guščikui. 4 žaidėjai Juventus stovykloje turi po 4 pražangas. Ir dar Mindaugas Kupšas, iškritęs iš žaidimo dėl 5. Dar viena pražanga, nepavyksta išvengti pražangų Panevėžio Lietkabeliui. Dabar jau žaidžia Vabank, panevėžiečiai stengiasi ant ribos rungtyniauti, galbūt priversdami suklysti Juventus, tačiau Dino Pita kamuolį išsaugo ir koordinaciją, bei keliauja mesti baudų metimų. Šis bosnis šiandien pataikė irgi svarbų tritaškį metimą ketvirtajame kelinyje. Tik tai 3 taškus ir tėra pelnės. Šimtai tašką pelno būtent jis. Mavras, Kuba, Lietkabelis. Jasaitis. Ir Tarolio 2 taškai. 5 taškai skiria komandas. Dovis Bičkauskis tarp dviejų varžovų ir pražanga Simui Jasaičiui. Dovis Bičkauskis nėra bloga kandidatūra mesti baudas Juventus ekipoje. 85% taiklumų meta baudas. Iš tų krepšininkų, kurie dabar yra ant parketo, tai yra pats geriausias baudų metikas. Ir gali jis baudų metimais pelnyti savo 30-ąjį tašką. Čia 29-asis. Rezultatyviausios Dovio Bičkauskio sezono rungtynės. Štai, 30-asis taškas. Taigi Dovis Bičkauskis sužibėjo šiandien. Ir jo komanda per žingsnį nuo pergalės. Žanis Peineris netaikliai iš 3 taškų zonos. Kova dėl atšokusio kamuolio. Simas Buterlevičius laimėja. Ir Utenos Juventus komanda. Nors ir galėjo greitai dabar pulti varžovus, tačiau sąmoningai Arvydas Šikšnius atmeta kamuolį ir toliau tampo laiką, degina sekundės. Šikšnius tai dabar meta iš toli ir deda tašką šiuose rungtynėse. 105-95 Utenos Juventus krepšininkai užkuria tikrą emocijų jūrą tribūnose. Ramūnas Butautas dar griebėsi minutės per traukėlės, bet tai jau yra. Šakėm ant vandens, nieko čia nebepadarysi. Atsikvėpkim ir grįšim į šitą emocijų jūrą Utenoje. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai.
kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Kągi, labai panašu į tai, jog lažybas Eimantui Skersiui Juventus klubo direktoriui tikrai pralaimėjau ir po maždaug 30 sekundžių drąsiai galėsiu ištarti frazę, kuri ir buvo lažybų objektas. O sirgaliai Utenoje jau pakilė ant nuo sėdimo pozicijų. Dėkoja savo komandai, savo vyrams už tai, ką jie šiandieną nuveikė. Tiesiog neįtikėtinas vaizdas tribūnose ir nėra žodžių iš tikrųjų, kaip šiandien karingai, kovingai ir galingai pasirodė tie septyni. Septyni vyrai, na, vėlgi reikėtų sakyti plius du. Zakas ir Nikitinas irgi žaidėjai, ar ne? Kad ir epizodiškai, bet pasirodė aikštelėje. Nespėja Lietkabelis įsimesti kamulio per 5 sekundės, visiškai palūžo jau svečiai iš Panevežio. Ir Utenos Juventus komanda padaro tai, ką prieš šias rungtynes pristatinėdamas jų dalyvius buvau įvardinęs kaip didžiulę sensaciją. Žiūrint į galimybes, į realijas, taip ir yra. Dino Pita, Arvidas Šikšnius, taip pat 26 taškai šiandien jo sąskaitoje. Skaičiai kosminiai iš tikrųjų, ne tik tai kalbant apie asmeninius pasirodymus, bet ir tas pats tritaškių pataikymas. Jis taip ir nesuprastėjo Juventus žaidime. 15 tritaškių iš 20, 75% taiklumas iš 3 taškų zonos. Štai taip, Utenos Juventus išdegina visą atakai skirtą laiką. Panevežio Lietkabelis galbūt irgi krepšio jau neatakos. Ir šiandieną didžiulis noras ir valia palaužia Panevežio Lietkabelį. Utenos Juventus komanda laimi šias rungtynes. Na ir man belieka tik tai pasakyti Eimantui Skersiui. Myliu Uteną iki paskutinių kaktos plaukų. Fantastika. Neįtikėtinas mačas. Ir rungtynės iš Utenos jums komentavęs Karolis Tiškevičius jau keliauju pabendrauti su Ramūnu Butautu ir Žydrūnu Urbanu konferencijoje apie šias rungtynės. Tiek iš Utenos. Gero vakaro visiems. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda.